dabar jie patys galbūt ir papasakos, kodėl jie šiandieną yra dviese. Tai yra Kristijonas Valančius, labas. Labą. Ir Benas Kalinauskas, labas. Sveiki. Ačiū, kad esat kartu. Ir mes dar tiesa laukiame ir Monikos Linkytės, kuri bėga tikriausiai iš repeticijų, iš garso patikrų, nes taip pat ruošiasi koncertui ir jį prisijungs visai netrukus. Tai pirmas klausimas galbūt jums apskritai, ką ši diena jums reiškia, nes tai yra jau 4-osios karo metinės ir tikriausiai kiekvienais metais tenka susimastyti apie tai, kas vyksta visiškai netoli mūsų. Visų pirma, tai tikriausiai kaip ir už Jokūbą ir už Beną, gal šiuo atveju galiu pasakyti, kad mums didelė garbė groti tokiam renginy. Ir mes nuo pat karo pradžios palaikėm Ukrainą ir palaikėm jos karius ir jos žmonės, tai mums yra labai svarbi tema ir labai opi tema ir norime padėti, kuo galime. Tai tiesiog labai džiaugiamės galimybę sugroti šitam renginį. Iš tikrųjų, džiugu, kad telkėsi žmonės ir štai prie mūsų prisijungė ir dainininkė Monika Linkytė. Aš turbūt nesuklysiu sakydama, kad iš karto tiesiai po garso patikros atlėkei čia ir prisijungiai prie mūsų. Tikrai beveik viskas yra tiesa, ką sakai. Taip, tai klausimas ir tau toksai, matomės mes, kaip jau vieną kartą studijoje yra sakiusi Ieva Narkutė man, kad dažniausiai tie patys žmonės susitinka tokiuose telkiančiuose renginiuose, sakykime, ar tai būtų kažkokios tai mūsų valstybės šventės minėjimai, ar tai būtų Ukrainos palaikymo akcija. Kodėl tu dalyvauji, kodėl tau svarbu yra išreikšti palaikymą? Man atrodo, kad šitame kontekste neišreikšti palaikymo yra irgi labai aiški pozicija, tai aš renkuosi rodyti tą tikrąją savo poziciją ir be abejo, kad palaikymą. Man atrodo, kad kadangi tenka šiuo laikotarpiu visai pabūti įvairiose pasaulio kraštuose ir matau, kaip kartais abejingai žmonės kalba, ypač jeigu yra kitas kontinentas, kuriame gal Ukraina nėra taip arti ir tiesiog labai kažkaip skauda, kad kai toli, tai tada niekam taip smarkiai ir nerūpi, tai norisi, kad rūpėtų. Ir jeigu aš galiu kažkuo prisidėti, kad tas rūpėjimas augtų, tai noriu tai daryti. Dažnai kalbam apie tai, kad muzika telkia, muzika vienija, kad muzika yra tokia universali kalba ir visi prisimenam turbūt, kad karo pradžioje, to jau plataus masto karo pradžioje buvo sudėtinga muzikams apskritai, nes atrodė ir menininkams, kūrėjams, kad ar tas mūsų menas, ar ta kūryba apskritai turi kažkokią tai prasmę. Tai sugrįžkim galbūt į tuos metus, kaip, pavyzdžiui, kaip tu su tuo dorojasi, Monika? Ir vis dar dorojas, man atrodo, kad yra tokie epizodai, kai tu iš tiesų, nežinau, bent jau man asmeniškai kaip kūrėjai, kaip žmogui, kuris tikrai yra su stipriu jautrumu, kartais atrodo, tai ką aš be galiu padaryti, aš toks mažas lašas šitoj jūroje ir norėtųsi daug gal ir pasakyti ir kažkaip kitais keliais vesti pasaulį, bet jis eina kažkaip taip. Ir tada tiesiog, man atrodo, tuo momentu yra vienintelis kelias, kad aš galiu arba tiesiog stagnuoti ir toliau kažkaip bijoti ir pykti ir nieko nedaryti, arba galiu eiti į studiją ir tada rašyti muziką. Ir kažkaip tikiu, kad ta muzika gal nebūtinai net tiesiogiai kažkaip turi šnekėti apie tai, kas yra, man atrodo, kiekvieno žmogaus duotybė, tai yra laisvė. Bet kartais gal tiesiog kažkokia rami, linksma daina gali kažkam pagerinti nuotaiką, padėti taip, prisidėti taip, tai man atrodo, kad nežinau, tas menas iš tiesų tai gal nematomai, bet tikiu, kad gelbėja šitoj situacijai. Dar kreipiuosi į grupės Akli narį Beną. Kaip tu, tarkime, tą visą situaciją matai ir kaip tau sekasi būti muzikoje, kai kartais, šiek tiek stingsta rankos ir rakina pečius? Taip, be abejo, iš pradžių visą laiką kyla kažkokių abejonių, kai tokie dalykai atsitinka, bet galų gale supranti, kad nesvarbu, ar tu groji, ar tu namus statai, ar tu maistą gamini, vis tiek, kad ir ką darytum, tai yra svarbu visiems.
bendruomenėm. Veikti taip, kaip veikia. Jo, taip. Taip. Negalima sustoti. Visgi yra žmonių, kurie tikrai galvoja apie tai, kad, ir turbūt ir natūralu yra kažkiek tai pavargti nuo viso to, kas vyksta. Psichologiškai pavargti ir atbukti galbūt tam tikrą prasme, ar ne? Kas, pavyzdžiui, Kristijonai, tau padeda nepavargti ir, sakykime, prisidėti visą laiką prie to? Išlaikyti tą budrumą ir kažkaip išlaikyti tą dėmesį. Tiesiog matymas dalykų, kas ten vyksta. Aš suprantu, kad yra sunku sekti tą žinių ciklą ir sekti naujienas, nes jos nėra linksmos. Ukraina vis dar yra stipriai puolama ir ten vyksta atviras konfliktas, didžiausias Europos istorijai nuo Antrojo pasaulinio karo. Ir aš suprantu, kad žmonėm yra turbūt sunku, bet yra labai svarbu, kad mes matytume, kas ten vyksta, kad mes nepamirštume, kad tas konfliktas vyksta ir kad yra labai aiški rizika, kad mes galim būti kitas taikinys. Ir dėl to yra labai svarbu remti Ukrainą, jo žmones ir karius. Aš dar kartelį priminsiu numerį 1483, tikriausiai visi mūsų klausytojai puikiai prisimena numerį, bet jeigu klausotės radijo, tai štai kiekvienas jūsų skambutis prideda 5 eurus ir jeigu nematote skaičių, tai priminsiu, kad šiuo metu jau yra suaukota akcija, yra darom 2 940 872 eurai šią sekundę ir mes artėjame prie 3 milijonų. Aš labai tikiuosi, kad mes dar labiau įsibėgėsim vakaro link ir susitikę galbūt jau Lukiškių aikštėje 19 valandą galėsime sakyti, kad štai jau 3 milijonai seniai perkopti, tai aš to visiems mums labai linkiu. O dabar, kad šnekamės apie muziką, kuri telkia, tai galbūt dabar pereikim dar prie vienos temos, Eurovizija, Monika, jinai irgi tam tikrą prasme kažkokią grupę žmonių sutelkia. Ir dabar turime mes dainą Stay arba Čiūto Tūto, tokiu galbūt neoficialiu pavadinimu, kai prisimeni save toje scenoje. Ką galvoji tuo metu, ir nors mes jau esame apie tai kalbėjusios ir apie sutartines, bet visgi matydama ir jausdama, pavyzdžiui, palaikymą ir šioj srity, ir šioj vietoj. Gal labai džiaugiausi savo tokiu ne visai net sąmoningų sprendimų, kad norisi tas sutartinės įpinti į dainą. Ir kažkaip buvo gal labai toks didingas momentas, didinga akimirka, kai stovėjau scenai, dainavau visam pasauliui tarsi. Kažkokią dalį jo mačiau tenai ir galėjau prisidėti, tarsi jausti tą tokį močiučių ir promočiučių palaikymą savo dainuoje. Tai tokia labai stipri akimirka. Nežinau, ar savo muzikoje dar esu kada nors taip stipriai kažką išjautus. Tai labai tikiu, kad dar ateityje, bet kažkaip labiausiai tas momentas fiksuojas mano atminty. Primenu tiem, kurie gal tik dabar įsijungėte LRT radiją ir laidą Mūza ant peties, kad šiandieną mes matome su dainininke Monika Linkyte ir 2 grupės Akli nariais, nors 3 nariai yra, iš karto primenu dar kartelį. Bet šiandieną su mumis kartu yra vokalistas ir gitaristas Kristijonas Valančius ir bosinę gitarą grojantis Benas Kalinauskas. O mes dabar, Monika, tau leidus ir pasiklausykim dainos Stay, Čiūto Tūto, tada grįšim kalbėtis toliau. O dabar noriu klausti, Kristijonai, visgi kalbant tokią dieną ir minint Ukrainą, prisimenant galbūt žmonės, su kuriais teko bendrauti, kolegų žinau, kad turite, kurie vyko į Ukrainą ir ne kartą, ar ne, koncertuoti. Dėl ne kartą negaliu patikslinti, bet mūsų draugai iš grupės Juodvarnis, labai gera metalo grupė, važiavo groti į Ukrainą ir grojo Kyjive. Bet jau karo metu, ar ne? Taip. Masto karo metu. Ir sakė, kad turėjo labai gerą koncertą ir labai šiltą priėmimą ir žmonės vis dar vaikšto į gyvus renginius ir nori kultūros ir nori tiesiog ramaus, gražaus gyvenimo. Tai negaliu už juos labai daug kalbėti, jie galbūt daugiau įžvalgų turėtų, bet
taip, turim pažįstamų, kas buvo, kas važiavo, kas grojo ir Ir kaip minėjai, kai čia buvo išjungti dar mikrofonai, kad, na, scena metalo Ukrainoje yra tokia gerokai išaugusi, stipri, ar ne? Tikrai taip. Yra grupių daug gerų. Gerų ir daug, tai gal ir patys esat kokių nors grupių mėgėjai. Stone Jesus. tą pačią norėjau sakyti. Turim dar vieną plokštelę, tiksliau CD pas Beną mašinai. Irgi kolegų grupių, kurie grojo tą patį vakarą. Mes buvom koncerte Lemmy. Tai taip, teko susipažinti su žmonėm iš tos grupės, truputį pašnekėt apie Ukrainą ir sudalyvaut koncerte. Monika, ar tu turi pažįstamų žmonių, kurie vyko, galbūt ir pažįstamų ukrainiečių, su kuriais tenka bendrauti? Aš, pavyzdžiui, iškart prisiminiau toj pačioj šioje laidoje Mūza ant peties, kalbinau ir berods jau 2 metinių ir 3 metinių, karo metinių proga dainininkę Viktoriją Leleką, kurios muziką vis pagroju ir tikrai nustebau ir labai apsidžiaugiau, kad šiais metais jie atstovaus Ukrainai Eurovizijoje ir kažkaip jos mintys labai įsiminė apie tai, kad telkėsi žmonės ir žmonės labai nori būti pilietiški, labai nori būti bendruomeniški ir, na, tiesiog, sako, kažkaip pajunti, kad tai nedingsta niekur iš kiekvieną dieną, nepaisant to, kad iš tikrųjų ten žmonės tai tikrai yra pavargę nuo karo. Man gal toks artimiausias santykis su ukrainiečiais įvykęs tuomet, kai savanoriavau, kai tik prasidėjus karui reikėjo visiems žmonėms tos tokios greitos pagalbos čia atvykus. Tai karts nuo karto vis dar palaikau santykius su keliom šeimom, kuriom tiesiogiai asmeniškai padėjau. O jos yra dabar Lietuvoje? Ar... Taip, ir viena šeima likus Lietuvoje, kita šeima išvažiavus atgal į Ukrainą. Tai, bet matau tą paauglę mergaitę, tai kad sveika, kad viskas gerai, bet širdis suspursta pažiūrėjus kur nors ten Instagrame kokius stories, ar viskas tikrai gerai. Tai va. O ką sakė ta šeima, kodėl jie sugrįžo namo? Norėjo namo, čia nėra jų namai, tai man atrodo labai toks paprastas, normalus dalykas. Žmonės nori namo ir man atrodo, kartais tas norėjimas namo, net nepaisant to, kad tu gyveni karo zonai, bet tu nori ten, kur tavo šaknis. Taip. Savanorystę paminėjai. Kodėl tau svarbu yra savanoriauti apskritai? Na, galbūt čia yra labai konkreti pagalba Ukrainai. Žinome labai daug skirtingų savanorystės formų. Aš kažkaip tai įsivaizduoju, kad gyvena tokį įtemptą gyvenimą, koncertai, dar įvairiausi kūrybiniai planai, kelionės. Kaip savanorystė įsiterpia į visą tai? Kaip valau dantis, tai man atrodo ir skiriu laiko savanorystei. Man atrodo, kad savanorystė yra toks... Aš šiaip tikiu, kad mes esam dėl vienas kito. Ir labai labai svarbu savim pasirūpinti, bet labai lygiai tiek pat svarbu yra rūpintis ir kitu. Tai čia tokia mano viena pagrindinių vertybių. Ir aš jie vadovaujas. Ir ta savanorystė yra visiškai natūralus dalykas, kuris įsilieja į mano gyvenimą. Savanorystės formų įvairiausių yra. Ar judu esate savanoriavę kur nors, kada nors? Na, galbūt aš jau čia nekalbu apie tokius koncertus telkiančius ir būrenčius, bet, na, galbūt tokia ilgesnės kokios formos, Kristijonai? Aš asmeniškai, ypač paskutiniu metu, net savo nelabai laiko turiu. Tai aš norėčiau pasiekti gyvenime kažkokią tokią poziciją, kur galėčiau daugiau savo laiko ir kažkokiam kitom veiklom skirt, bet viską okupuoja arba darbas, arba muzika, ir tas realiai kažkaip apsijungia ties muzika. Tai viskam savas laikas, turbūt. aš tikiuosi, pavyzdžiui, senatvėj, kai jau galėsiu daugiau savo laiko atiduoti.
Kita vertus, kitiem. taip, kita vertus yra tokių, vėlgi prie to telkimo ir muzikos telkimo tokių gražių reiškinių, kurie per jūsų muziką, per jūsų triūsą, per jūsų darbą padeda telkti žmonės, padeda įžiebti kažkokią tai ugnį. Štai atlikėjos Austėjos daina Žiauriai graži žeima. Jūsų rankose skamba visiškai kitaip ir balsais, ir instrumentais. Ir kodėl nusprendė, turbūt jau pasakojot, bet vat, galbūt ar patiems išgirdus tą dainą olimpinių žaidynių kontekste suspurdėdavo širdis, kai suprasdavot, kad tai yra vis tik tai jūsų, iš dalies jūsų, bent jau interpretacijos kūrinys? Aš labai džiaugiausi žmonių atsaku į tą dainą, bet čia galbūt kaip ir su visais kūriniais, tu juos išgyveni, atrodo, kad pagimdai ir tada paleidi. Tai aš labai džiaugiuosi žmonių reakcijomis į tai, bet asmeniškai aš nebeturiu galbūt tokio gilaus ryšio su to kūriniu, nes jis jau gyvena savo gyvenimą. Tai kažkaip leidžiu jam jį ir gyventi. Benai? Mano labai panašiai įžvalga iš tikrųjų. Mhm. Bet vis tiek, jo, tiesiog turbūt smagiausia, kaip žmonių reakcijas matyti tiesiog. Labai džiaugiamės, kad žmonėm patiko. Jo, čia. Mes irgi džiaugiamės, kad skamba tas kūrinys iškilmingai, išdidžiai, bet mes dabar pasiruošę kitą kūrinį ir man atrodo, kad mes jį dabar ir pagrosime. Tai yra jūsų kūrinys Pabodo matyt, ir kai mes kalbėjomės ir tarėmės, ką galima būtų šiandien laidoj pagroti iš jūsų repertuaro, tai Benas būtent šitą nurodė. Papasakok šiek tiek daugiau konteksto apie dainą, kad klausytojai irgi galėtų įsijausti, įsivaizduoti ir galbūt netgi susijęti su šia diena kažkiek. Gal Kristijonai duosiu papasakoti iš tikrųjų, nes visgi Kristijono žodžiai, jautri daina labai. Ir... Tikrai jau buvo prasidėjęs karas. Man atrodo, čia buvo viena pirmesnių dainų, kurią parašiau trečiam albumui. Ir tada labai šviežiom emocijom gyvenau apie karą, apie Kauną, kuriame tuo metu gyvenau, apie jo merą, jo verslus ir tiesiog žmonių požiūrį į visą šitą konfliktą. Tai dainoje yra pykčio, bet aš gal tiesiog džiaugiuosi, kaip išėjo tuo metu sudėlioti savo mintis ir taip ir gimė šitas kūrinys. Bet gal kartais tas pyktis veda prie veiksmų, nes kartais mes gal bandom užsiliuliuoti ir nepykdami, nors sako pykt nesveika, bet kartais galbūt reikia tą emociją kažkaip paleisti. Tai štai jeigu tai pavyksta per muziką ir per žodžius. Pyktis motyvuoja. Pasiklausykime, grupė Akli, daina Pabodo matyt ir tada grįšime pasikalbėti. Daro, kol klausome, suspaudykim 1483, aš galbūt netgi dabar, kad visi klausytojai, gal irgi įsikvėptų prieš skambant dainai, tuoj suspaudysiu būtent šį telefono numerį ir duosiu išgirsti visiems, kasgi skamba kitoje ragelio pusėje, tuoj pat. Kaltinimai nėra pareikšti, nėra aiškumo. Ne, čia ne tai. Va, dabar. Po numeriu. Skambučio kaina po sujungimo 5 eurai už skambutį. Jungiame. Ačiū už jūsų paramą Ukrainos laisvei. Radarom. Kova nesibaigia. Štai taip, o dabar klausom muzikos. 18:30 žmonės turėtų rinktis į Lukiškių aikštę, dėl to, kad, būriuotis apskritai jau reikėtų iš anksto, bet tie, kurie mėgsta grupės Akli muziką ir mėgsta gerą, sunkų skambesį, išgirs šį bei tą. Kristijonai, truputį praskleisk užuolaidą, ką jūs šiandien siūlysite. Gerą rock'n'roll. Ne, tiesiog pagrausim savo dainų ir vieną gal ne savo dainą. Bet parašėm smagią programą, kad renginys kažkaip gražiai įsivažiuotų. Tai laukiam, nesulaukiam. Ruošitės netgi dabar jau ir 4. albumui, kiek žinau. Taip. Baigiamieji štrichai, ar dar tokia eiga, kur dar viską reikia sužiūrėti, dėlioti, gal kažką prikurti, nuimti, pridėti? Dar truputį reikia prikurti, bet jau į pabaigą viskas juda. O kas kūrybinių idėjų įžiebė daugiausia?
Negaliu per daug sakyti dėl to, kad išduosiu konceptą albumo. Albumas konceptinis, tai gal noriu jį Viskas dar pristatyt. paslaptyje. Dar truputį. Aha, o kada jau paaiškės viskas? Spėju, kad gegužę. Tai čia pat, šiaip jau beveik Tai- čia pat. Tai taip. Taip, o kad sulauktume... Mes kaip visada Aha. dirbame iki paskutinių deadline'ų. Tai čia, man atrodo, daug kas iš kūrėjų taip Taip. daro, ar ne? Monika, ir tu taip darai, ar ne? Va. Supratau. Nieko, nuraminsiu, žinokit, ir Wolfgangas Amadėjus Mozartas irgi taip darė ir jisai savo Don Juano uvertiūrą parašė tą rytą, kai reikėjo visiems jau repetuoti. Tai Jeigu jam būna ir taip. gavosi, tai... Tai mums ir irgi gausis. Teisingai. Monika, kokie tavo dabartiniai yra didžiausi galvosūkiai arba, nenoriu sakyti galvos skausmai, nes muzika ir kūryba turbūt nėra vien galvos skausmas dažniausiai, tai turbūt ir džiaugsmas. Ir stengiuosi kažkaip vengti šitų tokių aštrių arba tokių frazių neigiamų, kad nesiformuotų man neuronų jungtis. Bet galvosūkiai labai geras žodis, jis labai taip priverčia teisingą linkme kreipti savo energiją. Galvosūkis mano šiuo metu yra irgi apie muzikos leidybą, tai senokai esu išleidus kažką. Ir jau prikaupiau porą metų, tiesiog leidau savo būti studijoje, leidau savo stebėti vandenyną kitame kontinente ir kažkaip tiesiog pabūti su savim pakankamai daug laiko, tai tiesiog visą tai gera konvertuoti į muziką. Tai Stebėt vandenyną, čia ir yra tavo didysis įkvėpimas. Tyla, ramybė, meditacija, žvilgsnis į horizontą, ar kas nors dar? Ne, aš esu dvynys, tai man patinka ir ta tokia ramybė, bet ir greitis, visai esu ir to žmogus, tai tiesiog gal patinka tyrinėti, patinka žaismingai matyti gyvenimą ir patinka sudėtingose etapuose vis tiek ieškoti, kas mane varo į priekį ir ieškoti tos pozityvios natos apie tai. Tai man atrodo, mano kūryba apie būtent šituos tokius polius. O kaip po kiek laiko grįžtat, pavyzdžiui, į sceną? Aš nebūtinai turiu galvoje tą labai ilgą etapą, kokį nors, ten, nežinau, ar netgi buvo toksai, kad po kokio mėnesio ar po pusmečio tenka žengti vėl, bet po kurio laiko, ar reikia jaukintis ir pratintis ją vėl, ar tiesiog tai yra taip įprasta ir taip sava, kad viskas taip, kaip visuomet būna? Repetuoti reikia ir ruoštis reikia. Repeticijos yra viena, bet jau grinai tas susitikimas su klausytojais ir publika, kur Tai yra smagioji dalis. Kažkoks techninis pasiruošimas, kad jaustumės gerai ant scenos, yra labai svarbus, bet užlipus tai jau perima instinktai, bent jau man asmeniškai. Kažkaip tiesiog mėgaujas publika ir tuo, ką darai. Benai, pritartum? Jo, šiaip mes kažkaip per praeitį metai tokie gavos, kad nelabai daug tų koncertų turėjom, bet mes taip ir planavom iš tikrųjų, bet kažkaip stebėtinai buvo tos pirmus kartus po ilgesnių pertraukų užlipt, stebėtinai buvo gan sklandu. Tai dabar irgi iš tikrųjų Po jau ilgo ten laiko. ilgesnę programą negu ten viena daina kur nors, grosim turbūt pirmą kartą nuo rugsėjo mėnesio. Būtent šio vakaro koncerte taip, Laisvės šviečia. šiandien, Tiksliau, koncerto tokiame pasiruošime Taip. nuo taip. 18:30. Tai jeigu yra dabar girdinčių grupės Akli gerbėjų, tai suskupkit ir nepraleiskit progos, nes čia bus tikrai stipru, gražu ir man atrodo, kad net ir jeigu koks lietus ten pradėtų mus pulti, tai Tai pasitrauks. dar gražiau būtų. iš tikrųjų. A ne? Įdomu ar visiems. Neprikarksėk. Tai tikiuosi, kad daug žmonių susirinks. Monika, tavo galbūt įspūdis, kai žengi į sceną, kokios scenos pačios mieliausios yra, kokios artimiausios, nes dažnai aš girdžiu iš klasikinės muzikos, bent jau atlikėjų, kad sako, kur nors užsienyje yra groti, gal ir didelėse salėse ir kažkokiose net arenose. Taip baugoka, bet vis tiek tu taip mobilizuojasi, o kai grįžti čia į Lietuvą, tai savi klausytojai atrodo, kad toks būna tokia pati kritiškiausia auditorija. Turime tą kritiškumą, neslėpkim, bet gal taip Bet aš- atrodo žmonėm. gal mes taip išsireiškiam. Man atrodo, kad visai mums dar nėra labai drąsu kažkaip vienas kitą
atvirai tai palaikyti. Tai ir tuo pačiu, man atrodo, kad gal irgi gerai, kad, tau reikia truputį pasistengti, kad tu tą aplodismentą ir šypseną žmogaus gautum atgal mainais. Tokio savikritiškumo sveiko duoda, tai irgi. Bet nežinau, man tai atrodo visos scenos jos savotiškai žavios. Man pati mylimiausia scena iš vis yra labai maža, labai jauki, gal taip teritorija neapsiribojant, bet tiesiog kažkas, kas taip net mikrofoną, kur nereikia jo. O jum kokios scenos artimiausios? Didelės ir trankios, ar mažos ir kamerinės? Mažos kamerinės su kažkur bariuku ir maža intimia publika. Šiaip šitos smagiausios būna. Dargi žmonės mėgsta bendrauti po koncertų, bet kiti nemėgsta to. Kaip jūs su to dėmesiu, ar mėgstat pasikalbėti su žmonėm, kurie galbūt buvo koncertai ir labai nori paskui ar autografą gauti, ar nusifotografuoti, ar bendrai pasikalbėti apie muziką? Benai. Aš asmeniškai taip kažkaip pat net iš tikrųjų nesnai galvojau apie tai, kad kai mes pagrojom koncertą, dažnai matau, kad kažkaip Kristijonas su Jokūbu iš karto išbėga į lauką, aš kažkaip dar palaukiu truputį. O palaukiu dėl to, kad bijai, kad užpuls minę, ar palaukiu kaip tik, kad pasikalbėtų? Kad biškį atsipuls. Nes iš tikrųjų truputį lengviau ir išeit, tada taip visi jau biškį atslūgę. Tas adrenalinas truputį. Tai taip kažkaip neskubu, bet smagu, aišku. Kažkaip nevengiam šito, nei vienas turbūt. Ja. Monika? Man tai labai smagu. Kažkaip man atrodo, kad tada iki galo vyksta toks sąžiningas mainas, kad tie žmonės atėjo, kad jie klausė, kad jie kažkaip myli, kad duoda tos šilumos, duoda tos energijos eiti toliau kurt. Tai yra gal, šiaip kažkada esu bandžius suskaičiuoti, kiek keliuose koncertuose nėra tekę išeiti pabendrauti žmonėm, nes ten vienu momentu tai tiesiog buvo tikrai buvau labai pervargus po vieno koncerto, jį ryškiai atsimenu, ir ten dar gal keletas yra buvę tokių, kur tiesiog reikėjo greit važiuoti į kitą koncertą. Bet šiaip tai stengiuosi kažkaip jau tada būti pilna koja, man atrodo. Kas atsigauti padeda? Po įtemptų, galbūt ir įrašų sesijų, pavyzdžiui, po žiauriai gražėjimą įrašų arba po kūrybinių kažkokių tai ilgų etapų arba po koncerto kažkokio rimtesnio. Poilsis, ramybė, tyla. Viskas. Nieko naujo neišrandam tiesiog. Paskutinė daina koncerte tam, kuriam ruošiamės pusę metų. Euforija aplanko tada, ne? Jo, taip. Atleidžia biškį. Jo, o po to ramu. Tai tiesiog stengiasi nepersitant gal po kažkokių stresinių pasirodymų ar situacijų ir deadline'ų. Monika? Man labai patiko Marinos Abramovič metodas, kad jinai visada po ten kažkokių didelių išėjimų ir buvimų žmonėse grįžta pirmiau į viešbutį, nusimauda ir tik tai tada eina kažką veikti, tai kažkaip stengiasi šitą irgi visai savo taikyti, nes labai didelė ta euforija ir tada jeigu kažkaip nesusitvarkau su savo emocijom, tai ta euforija mano į tokią duobę nuneša, kur pradeda kvestionuoti savo gyvenimą ir visus klausimus. Tai stengiuosi kažkaip bandyti išlaviruoti, bet irgi tyla, ramybė, gamta, plaut grindis labai šiaip. Mėgsti? Ne, bet tiesiog labai žemina. Tai stengiuosi užsiimti kažkaip ir meditaciją, tai tiesiog toks kasdienis dalykas ir tą energiją, kuri susikaupia, tada jau kažkaip ją bandyti suvaldyti savį. Aš labai tikiuosi, kad visi mes šiuo metu labai daug energijos esam sukaupę ir visą dieną tą energiją naudojame reikalingam tikslui, kilniam tikslui, būti su Ukraina, remti Ukrainą, nes tai yra tikrai svarbu ir ne tik tai dėl to, kad mes norime padėti išsaugoti gyvybės, kad norime padėti kenčiančiai šaliai, bet
kaip visuomet reikia nepamiršti, kad Ukraina kaunasi ne tik už save, bet ir už mus. Ir už tiesą pasakius. Tai šiais metais akcijoje Radarom mes visi prisidėdami galime padėti nupirkti Ukrainai robotų būrių, kurie tikrai padėtų išgelbėti ne vieną gyvybę. Šiuo metu, priminsiu dar kartelį, jau yra suaukota 2 946 407, jau 17 eurų. Štai 2 žmonės turbūt paaukojo ir iš karto šoktelėjo 10 eurų suma. Tai labai labai linkiu ir labai tikiuosi, kad kiekvienas prisidėsime, o jeigu norite ne tik tai skambučiu, ne tik tais 5 eurais prisidėti, bet šiek tiek solidesnė, didesnė suma, tai tikrai galite užsukti į radarom.lrt.lt puslapį ir ten rasite visus būdus, kaip galite paremti stipriau, smarkiau ir netgi akcijai pasibaigus. Yra gausybė fondų, į kuriuos visada galite nukreipti savo paramą, prisidėti visai kaip, nes kiekvienas judesys į tą pusę yra nepaprastai reikalingas ir reikšmingas. Taip pat aš dar priminsiu, kadangi turiu platformą garsinę, kad taip pat savo Facebooko puslapyje paskelbiau šiandieną aukcioną, jame vis dar galite dalyvauti iki 19 valandos. Kartu su pianistu Vytautu Straižiu nusprendėme padovanoti dosniausiam žmogui privatų koncertą. Tai gali būti žmogus, tai gali būti grupė, tai gali būti kolegos, bendradarbiai, kurie, pavyzdžiui, nori pabūti Downtown Piano Lab erdvėje, pasiklausyti Vytauto Straižio džiazo improvizacijų ar filmų muzikos, ir koncertą vesiu aš, taigi ir pabendrausim ir pabūsim. Tai užsukite į mano Facebooko profilį, ten yra visa informacija ir ten galite aukoti. Dabar pasižiūrėsiu, kokia suma šiuo metu jau yra. Štai 2400 eurų jau yra, kiek matau, jeigu mano akys nemeluoja, dar reikės gerai peržiūrėti, bet kol kas 2400 eurų yra aukščiausia suma siūloma. Aš taip viliuosi, kad dar pasigalinės žmonės ir nepraleis progos sudalyvauti koncerte su savo mylimais bičiuliais ar šeimos nariais ar kolegomis, ir tuo pačiu tikrai padarys labai labai gerą darbą, padės remti Ukrainą. O dabar dar kartelį tą patį padarysiu, ką jau ką tik dariau, tik dabar galbūt geriau pavyks. Dar kartelį pati surinksiu 1483 tam, kad štai. Jūs skambinate didesnio tarifo numeriu. Įkvėpčiau gal ką Skambučio nors. kaina po sujungimo 5 eurai už skambutį. Jungiame. Ačiū už jūsų paramą Ukrainos laisviai. Radarom. Kova nesibaigia. Iš tiesų, kova nesibaigė ir visi tikiu, kad susitiksime šiandieną Lukiškių aikštėje, primenu, nuo 18:30, nes ten skambės grupės Akli muzika, dovanos šie 2 žmonės ir dar +1, kurio nėra kartu studijoje, bet jisai tikrai atvyks į aikštę. Primenu, kad su mumis šiandieną buvo grupės Akli vokalistas ir gitaristas Kristijonas Valančius ir bosinę gitarą grojantis Benas Kalinauskas. Tai būsit trise. Bus Jokūbas trečias. Kartu su Jokūbu Andriuliu. Taip, Jokūbas Andriulis taip pat prisijungs ir bus kartu. Ir tai tikrai nebūsiu aš. Jeigu nori. Taip. Abejo, manau, kad jam geriau, žinokit, pavyks. Bet Monika Linkytė taip pat bus kartu, akcijoje Radarom taip pat aktyviai dalyvauja ir kartu susitiksime, būsime Lukiškių aikštėje. Ir kartu matysimės ir Radarom baigiamajame renginyje, būsim visi širdimis ar ausimis ar akimis prilipę. Aš labai labai dėkoju, kad šiandien radot laiko atvykti. Ačiū Jums. Dėkui. Ačiū, kad esate. Slava Ukrainai. Herojams slava. Labai ačiū, kad esat kartu su Ukraina. Būkime visi kartu su Ukraina. Nepamirškime, kad kiekvienas mūsų žingsnis, kiekvienas judesys iš tikrųjų yra nepaprastai svarbus. Dar ir dar noriu kartoti. Ir dar kad priminti 1483. Tai yra tas numeris, kuris šiandien yra pats svarbiausias. Na, o pabaigai dėkodama aš Gerūta Griniūtė, kad klausotės LRT radijo, kad klausotės laidos Mūza ant peties. Primenu, kad galite susirasti visų laidų įrašus LRT radiotekoje. Ten jums patogiu metu dar kartelį pasiklausyti šiandienos mano svečių išsakytų minčių ir tikrai gražių, kilnių įžvalgų. O baigsime laidą jau mano šiandien paminėtos dainininkės, ukrainiečių dainininkės Viktorijos Lelekos. Labai labai gražia, aranžuota džiazo grupiai, savo džiazo grupiai Leleka, aranžuota daina, kuri, manau, kad tos šviesos įneš į mūsų visų gyvenimus ir galbūt padės iš tikrųjų nepamiršti, kad turime
petys petin būti kartu su Ukraina. Tai yra daina Sonce u serci. Saulė į širdį. Likit su LRT radiju. Iki.